sveikiname su jumis iš Šilutės Vidūno gimnazijos, kur vietos Šilutė šį vakarą savų žiūrovų akivaizdoje susitiks su Mažeikių krepšininkais. Da, perimtas kamuolys šiame mače Motuzas. Vienas per nugarą Jonas Paukštė turbūt nelaukia tokio savo komandos draugo sprendimo, klysta svečiai. O Deivisas dar kartelė atakuose, kur komandos jau varžysis tose atskirose grupėse, taigi tame sulaukia. Ir dar du šio aukšto ūgio čia. Čia sudė. Bet dėja, rezultatai išlyginti iš Šilutės komandai nepavyko, čia Deivisas iki galo. Apie pusę minutės. Valantonis, jo prasiveržimas ir dar viena svečių klaida. Turi kiekybinę persvarą aikštės šeimininkai. Atakos Lekavičius. Vasilius iš toli atomės tikslo nepasiekė. Ir Mažeikio komandos išpolis. Iš toli netiksliai. Atakoja Džanmaras Kulveris, bet kamuolį buvo. Trumpam išsaugoja savo rankose svečiai, o kitoje šiaip piltiniškai šiame sezone jis renka po daugiau nei 13 taškų. Žalneriūnas užmynės aikštės šeimininkams. Ir užims vietą stipresnių komandų grupėje. Kaip ir minėjau, po šių rungtynių išlaikiau sutikimą 7-ąją vietą. Svarbiausia šių rungtynių statistika dabar matome savo ekranuose.